Na ką, ilgas pasiruošimas dažnai reiškia, kad skambės puikiai. Taip skamba visada. Kęstutis Jablonskis, roko legenda. Mūsų Kęstutis Jablonskis. Labas vakaras, labas vakaras. Visi ten, kur kalne galėtumėt nusileisti į apačią, būtų šiek tiek daugiau žmonių čia. Šiandieną mes paklausime truputėlį kitokią programą negu visada. Yeah!
šaka. Vėliai vynas lėjas nakties mėnesienoj. Kai viskas praeina ir jie visi jau išeina. Vynas, vynas, vynas. Vynas ir negrynas. Žudo jį sielą. Kol kas dar ne viena. Žudo jį sielą. Pasimankštinti būtų neprošau. Visi rankas viršų ir... Jei! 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 Na kągi, aš manau, kad prisijungsite visi prie jaunimo ir padarysite chorą gerą. O dabar palaimink mūs!
skaičiuojantis gėlius. Užsada aš atsiprašau, ak mano kalno kryp. Mažai, mažai palaikymo, telčiai, mažai palaikymo. Kas čia darosi dabar? Ar šaltis suspaudė jūsų gerklės, kaip ir mum čia? O, girdite, kai... Berniukai, padarykite taip pat, kaip ir mergaitės. Hei! Hei! Jau! Jau! O, jau geriau, geriau, geriau. Savo namus, keistus likimo draugus. Šypsena, džiaugsma, viltį ir laimę, geriausius savo draugus. Kad būtų mums gera, prie stalo plataus, čia liūdėsiai vietos nebus. Čia mano namai, čia visiems bus gerai, pakelkime vyno taures. Tavęs nepakviesiu, tavęs tik vienos, kaip ledas mirties šaltos. Tavęs nepakviesiu, tavęs tik vienos, kaip ledas mirties šaltos. Dar ne laikas, ne laikas namo, dar ne laikas išeit. Dar ne laikas viską palikti kitiems. Dar ne laikas namo, dar ne laikas išėjt, dar ne laikas viską palikti kitiems. Nebūs liūdnų, nevilties čia dainų, už šypsenos šviesos veidai. Kas bloga netikra, užmirškim skausmus, ir gyvenimas bus gražus. Aš noriu įkviesti į savo namus, šypsena gražus veidai. Čia mano namai, čia visiems bus gerai, pakelkime vyno taures. Tavęs nepakviesiu, tavęs tik vienos, kaip ledas mirties šaltos. Tavęs nepakviesiu, tavęs tik vienos, kaip ledas mirties šaltos. Dar ne laikas, ne laikas namo, dar ne laikas, ne laikas išeit. Dar ne laikas.
laikams viską palikti kitiems. Oh, yeah. Dar ne laikas, ne laikas namo. Dar ne laikas, ne laikas išeit. Dar ne laikas viską palikti kitiems. Jau geriau, jau geriau. Kadangi paskutinis mūsų kūrinėlis šiame koncerte, kadangi sutrumpinas laikas, važiuojam! Sieloje vienišoj nemiga aidas tolumoj širdyje skausmas užmarštis virš bedugnės Yeah.
Algirdas, Andrejus, Arūnas, Robertas, Kęstutis. Tai buvo Kęstutis Jablonskis ir grupė. Ačiū, ačiū labai, ačiū. Jūsų prašymu, kokią dainą jūs norite, kad pakartotume? Trečią, Kęstutį, trečią. Mes pagrosim dar to, ką šį vakarą negrojame. Jūra banguoja! Jūra banguoja ilgai, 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 ilgai. Jūra banguoja, kur jūsų žieptuvėliai, telefonai. Jau matau. Tavo balsas ir šiltų, šiltų delnų žingsnių tyloje žodžių nuostabių aš laukiu sapnose melsvų akių ir bučinio karštesnio nei liepsna atmerkiu aš akis pavargusias akis aplink vien tuštumą. Paskutinė mano viltis likimo laivu išplauks toli, toli o sugražinti jį gali tik tu ir meilės vandenį atmerkiu aš akis, pavargusias akis, tave šalia nėra. Su juo kelyje
ačiū jums labai. Delšiai. Algirdas, Arūnas, Andrejus, Robertas, Kestutis. Iki kitų metų. Jablonskio ir grupiai. Plojam, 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 plojam. Kestutis Jablonskis ir grupė. Tikrai neįmanoma įsivaizduoti Kestučio koncerto be šitos dainos. Jisai visada išplukdo laivą ir visada daro tai nuostabiai. Na, o dabar... O dabar mūsų scenoje pasirodys grupė Condor Avenue. Grupė gyvuoja nuo 2013 metų, tai jau beveik 2 metus. Kai mes jų paklausėme, ko jūs galėtumėte užsiimti be muzikavimo, Condor Avenue mums atsakė, galėtumėte užsiminėti profesionaliu, nejokingu bajeriu.